Toyota Highlander tikrai lietuvių pamėgtas visureigis, tačiau iki šiol mes juos veždavome naudotus, dažniausiai iš Jungtinių Amerikos valstijų su 3,3 arba 3,5 litro varikliais, hibridus ir nehibridus. Taigi prieš jūs yra europinė versija, hibridas be abejo, 2,5 litro tradicinė Toyotos jėgainė ir čia yra parašyta AVDI, taigi išmanioji 4 varančiųjų ratų sistema, tačiau čia tie tradiciniai 4 varantieji tikrai ne, bet važiuojame mišką, išbandysim ir tuomet jau darysime išvadas, ar su šito automobiliu galima važiuoti tik grybaut, ar ir žiemą pasivažinėti į miškus. Taigi naujasis Toyota Highlander, kaina prasideda nuo maždaug 46, šitas modelis kainuoja 56 tūkstančius, tačiau panoraminis stoglangis dar 1300, bet tai yra pati prabangiausia versija, kurioje Toyota siūlo visą, ką turi geriausia ir iš tikrųjų nenusivyliau, viskas veikia puikiai, visas valdymas intuityvus, taigi visas važiavimas tai yra vienas malonumas, žinoma, jeigu negalvotume apie kainą, bet automobilis tikrai verta šitos kainos. Ir kas būtų šios kategorijos konkurentai, turiuomenį 7-viečius suvus. Tai jeigu apie dydį kalbėtume, tiksliai tokį dydį, tai ko gero Kia Sorento iš naujesnių modelių, iš senesnių galbūt Hyundai Santa Fe. Na, o Škoda Kodiakas ko gero nelabai galėtų varžytis, nes na, ten trečioj kėdžių eilėje vietos vis dėlto mažokai ir bent jau toks kaip aš žmogus netilptų. Kita vertus ir čia atsisėdus į galą, į galinę sėdynę, į trečią eilę turiuomenį, tokiam kaip aš žmogui, na, kojos, sakykime, yra keliai prie pat barzdos. Taigi, sąlygiškai 7-vietis, iš tikrųjų labai erdvus 5-vietis SUV. Daugeliui gali kilti labai logiškas klausimas, kodėl Highlanderis atvežtas į Europą, nes čiagi Toyota Land Cruiseris labai populiarus visureigis, bet yra rėmenis visureigis. Čia yra SUVas, čia yra netikras visureigis, taigi priekiniai varantieji veikia kaip ir visose crossoveriuose, tačiau gale yra dar elektrinis variklis, kuris įsijungia papildomai, jeigu reikia šiek tiek pastumti automobilį. Taigi jis nėra skirtas lysti į pelkę, jokių būdų ne, tačiau važiuoti grybauti ar išvažiuoti, va, pasigrožėti gamtą, snieguotą lietuvišką žiemą tikrai galima be didelės baimės užklimti, tačiau kaip ir minėjau, važiuoti vis tiek reikia su protu, čia nėra tankas. Čia yra komfortabilus, patogus ir tikrai pripažinkime gražus SUVas. Galima sakyti, kad šiame modelyje tikrai yra viskas, ko reikia. Visos išmaniosios sistemos, kurių mes kartais net nejaučiame, kad jos veikia, ir aklosios zonos, ir juostos palaikymo, ir lengviau būtų išvardyti, ko šiame automobilyje nėra. O nėra to, ko galbūt trūktų, na, prabangiam visureigiui, tai automatinio durų pritraukimo, kai jas uždarai ne iki galo. Na ir jeigu nueitume į automobilio galą ir bandytume kaip kituose konkurentų automobiliuose mygtuko paspaudimu užlenkti trečią kėdžių eilę arba antrą kėdžių eilę, norėdami į tą didelę erdvę įsidėti kažkokį krovinį, tai mums tikrai to nepavyktų padaryti. Reikia lipti į vidų ir iš vidaus jau sulankstyti sėdynės. Tai nėra didelis trūkumas, ne taip dažnai, ko gero, tokiu automobiliu mes vežame didelius krovinius, na, bet papildoma galimybė turėti ir tą stebuklingą mygtuką bagažinėje tikrai praverstų.
Jeigu pažvelgtume į Toyota Highlander iš išorės, tai pirmas epitetas, kuris ateitų į galvą, tai būtų gražu ir stilinga. Atsisėdus į vidų, pirmas epitetas, kuris ateina į galvą, tai yra pakankamai prabangu, tikrai gražu, funkcionalu, daugybė lentynėlių, aiškus mygtukai, patogu šildomas vairas ir mažas degalų sąnaudos, bet Toyota tikrai nebūtų vežusi šito modelio į Europą, jeigu neturėtų hibridinės pavaros. Ir hibridinė pavara be abejo yra pasiteisinęs Toyota kozeris ir toks didelis automobilis. Septynvietis suvas mieste vartoja tarp 8,6 ir 8,7 litro 100 km važiuojant tikrai netaupiai. Tai yra tikrai puikus rezultatas. Taigi išvada labai paprasta. Taip, automobilis nėra pigus, bet žinot, nemokamas būna tik tai sūris pelėkautose. Jis tikrai vertas tų 56 ar 50 tūkstančių, kurių prašo gamintojas, nes automobilis tikrai atitinka visus pirkėjo lūkesčius. Čia yra daugybė pasirinkimų. Ir vėlgi, nors turbūt mokant už automobilį 500 tūkstančių degalų sąnaudas gal ir nėra pats svarbiausias dalykas, tačiau malonu matyti 8,6 ar 8,7 litro 100 km, malonu tyliai važiuoti hibridinę pavarą miesto centre ir klausytis muzikos. Taigi Highlanderis, tarsi pagal pavadinimą skirtas važiuoti kažkur į aukštikalnes, iš tikrųjų tai yra tikrai neblogas miesto automobilis, nors aišku čia yra tam tikrų niuansų, ir labai komfortabilus važiuojant tiek miško keliukais, tiek greitkeliais. Aš tai netgi bandau manevruoti prekybos centro siauro aikšteliai. Ar įmanoma tilpti? Davikliai pipsi, bet jei tik profilaktiškai spėjo nuo tolo, iš tikrųjų žvelgdamas pro veidrodėlius, net ir per užpustytą siaurą aikštelį išvažiavau. Automobilio ratai 20 colių, taigi gana didelį automobilis, didelis sunku septynvietis daiktas. Guma dabar žiemą įšalusi, taigi kieta, asfaltas Vilniuje tikrai nėra labai lygus, tačiau automobilis važiuoja patogiai, taigi galima pagirti Toyota inžinierius, kad jie tikrai rado aukso vidurį tarp tokio didelio automobilio stabilumo ir kartu minkštumo komforto, nes važiuoti tikrai patogu tiek dideliu greičiu, tiek važiuojant vingiuotomis gatvelėmis. Komplimentas. Na štai, automobilis 5 metrų ilgio, tačiau važinėjant po miesto centrą galima jaustis visiškai komfortabiliai. Aišku, reikia atsargiai daryti posūkius, ne per greitį jos įvažiuot. Hibridas puikiai žinoma jau ketvirtos kartos Toyota sistema. Turi papildomą tepimo, beje, priedą, kuris leidžia vieną elektrą įsibėgėti iki 125 km per valandą. Tam, kad kai dirba elektros variklis, būtų tepamas ir vidaus degimo variklis. Vairuotojo kabina, taip galima būtų pasakyti, tikrai įrengta pakankamai prabangiai, turtinga, aišku, čia yra prabangi komplektacija, 56 tūkstančiai eurų. Taigi vairas patogus, šildomas, kas yra žiemą svarbiausia. Šyla ne visai viso zonos, na bet žinot, mes per Lietuvos metų automobilio konkursą žiūrėjom, kurių automobilių vairas šyla visas, o kurių tik tai kai kurios zonos. Tai va, čia yra šilta, čia šilta, čia jau darosi šalta, na bet kasgi taip važiuoja laikydamas vairą. Tai tik tas, kas yra nebaigęs aukštojo mokslo, ko gero, vairavimo. Normalus vairuotojai laiko vairą va taip, tai šiuose zonose vairas šyla. Kalbant apie valdymo patogumą, vėlgi, apžvalga kaip tokiame automobilyje tikrai labai didelė. Sėdynė patogi, degalų suvartojimas po miesto centrą. Va dabar pasimaliau 8,7 litro 100 km, tai tikrai neblogi duomenys, bet vėlgi čia dirba hibridinė sistema. Ačiū jai. Perteklinės prabangos čia nėra, tačiau visos detalės, kurias tik liečia vairuotojas, štai 12,3 colių ekranas, atlieka savo funkcijas, galima gauti tikrai daug informacijos, nustatymų daugybė, na, pavyzdžiui, netgi galima matyti priekiniai ir galiniai ratai
varo jūs į priekį arba atgal. Hybridų vairuotojai dažniausiai žavėdavosi, sakydavo, va kokia šviesos muzika. Tai yra informacinis blokelis, kuris rodo, kaip teka elektros energija, iš kurios automobilio dalies į kurią, ar iš ratų į bateriją, ar iš baterijos į ratus, ar iš variklio į bateriją ir taip toliau. Tai šita šviesos muzika čia taip pat yra. Žodžiu, iš principo tai yra Toyotas DNR. Tie, kas yra važinėję Toyota, tikrai mokės elgti su šiuo automobiliu. Ir kaip aš labai dažnai sakau, yra malonu liesti. Netgi štai šią, na, taip švelniai tariant, gumos ir dirbtinės odos apdaila yra smagu liesti. Ir čia netgi galima pasidėti telefoną. Ir štai čia netgi galima prakišti pro šitą va, skilutę, išėmus šitą dangtelį, galima prakišti kraunamo telefono laidelį. Tai ergonomiška, na žinot, Toyota ir Volkswagenas, ko gero, yra du gamintojai, kurie labai rūpinasi praktiškumu, ergonomika, taip vienas Japonijoje, kitas Vokietijoje. Tai Toyota Highlanderyje, kuris iki šiol buvo pardavinėjamas daugiau Amerikos rinkoje ir Lietuvai plukdydavosi iš Amerikos, o skendusius arba neskendusius, tai Toyota tikrai labai gerai apie viską pagalvojo.